Gerą vakarą, GO3 televizijos žiūrovai. Sveiki, gyvi, ačiū, kad esate kartu. BetSafe LKL pirmenybių jubiliejinis 30-asis sezonas. Esame štai. Ir bandys įsitvirtinti. Pirmiausia, Pasvalio komandoje. Kaip gerai juda kamuolys. Richardas Kuksikas iš dešinio atakos krangų atakuojama iš vidutinio ir artimo nuotolio. Julius Kazakauskas atsako tuo pačiu. Julius Kazakauskas metimas į krepšį. Urban atviras perdavimas Kuksikui tiesiai rankas. Alejupo nėra. Justas Furmanavičius. O čia jau reikės jūs tai pagalbos. Kuksikas ateina po dvigubint gynybas. Garždai turi pranašumą pozicinėje atlieka. Perdavimus prie tritaškio linijos suka mėgstuką. O čia Beniušis iš viršaus. Ignas Vaitkus. 2 prieš 2. Puikiai, puikiai. Kaip viskas paprasta. Tas lyderis. Iš toli Marius Runkauskas pataiko. Antrasis Mariaus tritaškis. Ar mato dabar Alinas kiek lieka laiko? Oho, 24 atakos. Šaulys tik nusimeta kamuolį. Alenas ką išdarinėja. Vaitkus. Įgauna pagreitį kiaurai. Ignas Vaitkus. Dar kas dviem. Evaldas Šaulys su trim taškais irgi dar neparodė savęs. Bet yra Ignas Vaitkus. Furmanavičius. Laisvas koridorius palei galinę liniją. Furmanavičius įveikė pirmoje rungtynių dalyje. O čia Julius Kazakauskas. Naudojasi patirtimi. Gynyba vėl ieško pražangos Julius. Alenas. Aleno perdavimas. Beniušis laisvas, nuo jo per kelis metrus atsitraukęs Pocevičius. Dar vienas taiklus. Tik ir košulis. Slystelė Aurimas, nėra pražangų. Staniulis dar kartą techniškai įveikia. Ir vėl priverstinai reikia atakuot. Vieno žvaigždėms. Iš viršaus. Atakas reikia Garždams. Julius Kazakauskas pataiko iš kairėjo. Ramūno Cvirkos nuomonė, nepavyko dabar Zigmantavičius. Šaulys su kamoliu iš eilutės. Va, tai tau iš šeliais. Urbanas, Jukirkas, Rukauskas reikia mes, tą ir daro. Marius pataiko iš toli. Žavus, 17 sekundžių Rukauskas. Kazakauskas iš pokrepšio, dar sykį pataiko, vėl arti. Reikia mes. Nieks nebenori gintis, Urbanas pataiko, ar ne, viskas, po laiko, 97-92.